tu atrodai nuostabiai. Tai todėl, kad mane rodo per S plus skaitmeninė televizija. Puikiai vaizdo kokybė, gali pasirinkti norimą kalbą ir įvairių kalbų subtitrus. Bet turbūt reikia tam plokščio ekranio televizoriaus. Visiškai ne. S plus skaitmeninė televizija gali žiūrėti net per savo seną televizorių. Ko gero, tai labai brangu? Tikrai ne. Skaitmeninės televizijos imtuvas kainuoja tik 1 litą, o abonentinis mokestis 28 litai per mėnesį. Mes nesuteipsime visi prie vieno televizoriaus. O, tai ne problema. Skaitmeninės televizijos abonentai per kitus televizorius namuose kabelinę žiūri nemokamai. S plus skaitmeninė televizija Šiauliuose ir Radviliškyje. Daugiau informacijos www.splus.lt arba telefonu